Ne, ruošiasi kaip visą laiką, viskas tokiu pačiu grafiku, treniruotės tokios panašios. Nieko negalim keisti, pergalės eina pakol kas, tai taip ir ruošiamės taip pat. Mhm. O ką apie Nevėžį galit pasakyti, gal teko jau žaisti? Žiūrėjom, aš asmeniškai su Džiugu, matos tokia smagi komandėlė, aš nežinau kaip bus, kaip Džiugas ten prieš juos, bet galvoju, kad bus rimtas varžovas. Nevėžis, įveikiamas riešutas ar... Aš jau prieš sezoną sakiau, kad ta komanda atėjus patyrusiam treneriui, kuris tikrai ir klubuose dirba geruose, ir rinktiniai dirba, tikrai kitokį vaizdą visai rodo ir galvoju, kad jie tikrai įpaminėtų mano komandą 8-9 tą tarpą, jie tikrai papuls. Patiko labai antros rungtynės jau su Telšiais, tikrai labai gerai sulošė. Ypatingai pradžią, abidvi pradžios gal gerai labai sulošė ir tikrai tas rezultatas galėjo gal kitoks dar būtų didesnis, nes neįmušė keletą momentų puikių. Aš galvoju, kad tikrai bus tokios sunkios rungtynės, nesitikiu absoliučiai lengvų, bet visos jos nėra lengvos šiemet pirmoj lygoj, ne vienos komandos nėra tokios, kurią galėtum vieną koją plošti. Ir norėčiau, kad ateitų žiūrovų, norėčiau, kad tikrai padarytumėme šventę, tačiau bus labai sunku. Jos gali būti nuotaikas, aišku, geras, nes dvi pergalės, kaip sakant, sieksime pasiekti trečios pergalės. Mhm. O ką iš Nevėžio, kokius nors išskirti žaidėjus, gal pažįsti, gal žinai? Nu, ką ten išskirti, kaip sakant, nėra ką išskirti. Man atrodo, Nevėžis plius dasidėjo geras treneris, tai galvoju vis tiek bus kietas ir štėlis, kaip ir kiekvienas metas.